Viena iš naujovių pirmą kartą pristatyta žemdirbiams parodoje Ką pasėsi – grūdų bokštai su džiovinimo sistema. Matėme, kad domėjotės eksponuojama grūdų saugykla, džiovykla. Kokį jums įspūdį paliko šitas parodos eksponatas? Ne, nu iš tikrųjų, tai čia susidomėjau tuo, kad galima išdžiovinti grūdus bokšte. Aš iš tikrųjų tai bokštus esu pasistatęs ir prie jų turiu džiovyklą. O štai šiuo atveju mes galim, jeigu, sakykime, drėgmė iš laukų atvežamų grūdų yra apie 18-17 ir reikia nudžiovinti kokius 2-3%, praktiškai bokštą tą galima padaryti. Va tai ir yra įdomu, nes bokštai yra padarytas maišymas ir šiltumas oras paduodamas iš apačios, kada grūdai maišosi, jie per savaitę praktiškai galima įsidžiovinti didelį kiekį grūdų. Tai va čia ir yra įdomu. Manau, kad čia pats neblogas visai variantas ir galima, kas neturi džiovyklos ir neturi bokštų, statyti dabar, sakykime, panaudoti tokią technologiją. Iš tikrųjų, galbūt ir būtų pigiau. Ūkininkai domisi šitą naująją grūdų laikymo džiovinimo technologiją. Kuo jinai yra išskirtinė, kuo skiriasi nuo jų naudojimo mūsų ūkiuose? Labai gerai pasakėt, kad domės. Iš tikrųjų, mes tikėjomės susidomėjimo, bet tikrai ne tokio didelio susidomėjimo ir džiaugiamės, kad žmonės atvažiavo pasižiūrėti į tą mūsų eksponatą. Jisai tai nėra mūsų produktas, tai yra įrenginys, kuris atvaizduoja mūsų produktą, kuris yra grūdų sandėliavimo bokštai su maišymo ir džiovinimo įranga. Tai tas ir skirtumas yra toksai, kad grūdus bokštę galima ir sandėliuoti, ir maišymo pagalba, jos maišyti ir džiovinti. Žinant permainingus Lietuvos orus, didelis grūdų ūkio privalumas – galimybė pačiam išvalyti, išdžiovinti ir saugoti derlių. Tai suteikia ūkininkui kaip grūdų rinkos dalyviui didelį pranašumą. Jis gali grūdus parduoti tada, kai yra tam palankiausios kainos. Taip pat sumažėja kitos išlaidos. Yra Lietuvoje sandėliavimo patalpų, žmonės turi, tačiau susiduria su kitomis problemomis kaip džiovinimas, kuriuos išdžiovinti. Už tai reikia mokėti, kurios vedinti, kaip vedinti. Tai netgi turėdami žmonės sandėlius labai stipriai tuo domisi, kad viską galima padaryti vienoje vietoje. Yra nustebę ir kas mus maloniai nustebino, daug žmonių atvykę, jie jau žinojo, įspėjo išgirsti apie šitą produktą ir jie specialiai atvažiavo. Bandom pasakoti, bandom aiškyti, taip, mes žinom šitą dalį, bet atvyko pasidomėti giliau, pamatyti realiai, kaip ta sistema veikia. Procesas yra nesudėtingas, pakrovus grūdus, iš karto netgi pakrovus minimalų 50 cm aukščio kiekį, yra įjungiama maišymo sistema. Maišymo sistema leidžia grūdus maišyti tolygiai. Yra alkūnė, kuri sukasi aplink bokšto perimetrą ir yra grąžtiniai sraigtai, kurie sukasi aplink savo ašį ir kelia grūdus iš apačios į viršų. Ką daro danai ir kiti užsieniečiai, kurie turi tokius bokštus, jie stato dizelinį šildytuvą prie ventiliatoriaus lauke. Labai paprastai, dizelinis šildytuvas generuoja karštą orą, ventiliatorius yra labai galingas, sutraukia visą karštą orą į bokšto vidų. Per perforuotas grindis grūdai kyla iki pat viršaus, išeina per ventiliacinės angas. Tai kadangi vyksta maišymo procesas ir paduodamas karštas oras, grūdai yra džiovinami. 500 tonų grūdų, kurių drėgnumas apie 19%, tokiame bokšte galima išdžiovinti iki bazinės drėgmės per 5 dienas. Keičiant perforuotas grindis, jame galima džiovinti ir laikyti įvairius grūdus bei rapsus.